2019 metus mes ateiname su kūrybinė žinute Tamsus miškas prašviesės Kauno kolegijoje. Ji gimė mūsų studentų, trečiakursių, dalyvavusių kūrybinėje strateginėje sesijoje galvoje. Dėl to mums ypač brangu, nes tai atėjo, na, iš čia, iš labai arti, iš mūsų studentų, kurie gali dalintis tuo, ką patiria pas mus Kauno kolegijoje. Labas, esu Aistė. Sveiki, aš Romas. Sveiki, aš esu Danguolė, Skrubytė. Kai gavau pakvietimą, buvo ganėtinai neįprasta, nes šalia manęs sėdėjo žmonės, kurie tame dirba jau daugelį metų ir buvo taipogi neįprasta dėl to, kad buvo klausoma studento. Kaip mes suprantame šią mokslo įtaigą, kaip patys norėtume, kad jinai būtų reprezentuojama, koks vaizdas labiausiai pertektų informaciją apie šią mokslo įstaigą ateinančiams studentams? Tai tas tamsus miškas iš tikro atsispindi kiekvieno tikriausiai studento pirmakursio ateimą čia, nes niekas nežino, kaip bus, kokios studijos, kur eiti, visiškai tu esi pasimetęs, bet aišku, jeigu tu klausi, jeigu tu domiesi, atsiranda, kas tau padeda. Moksleiviams siūlyčiau daugiau domėtis ir žinoti tai, ko jie patys nori, neklausyti kitų nuomonės, kas kitiem atrodo perspektyvų ar artima, bet rinktis tai, kas artima būtent tą moksleivį. Palinkėčiau netylėti, visada klausti ir nebijoti, nes jeigu tu bijosi, tu ir pasiklysi tam miške. Ką aš norėčiau pasakyti tam jaunam žmogui, kuris baiginėja mokyklą ar gimnaziją ir kuris rinksi savo studijų kelią ir kryptį. Žinokit, jeigu dėl informacijos gausos, dėl patarėjų aplinkui, dėl įvairiausių pasirinkimų ir galimybių jums yra dabar tamsus miškas, žinokit, prašviesės Kauno kolegijai. Mes turim viską, kad prašviesėtų. Fantastišką mokslams bazę, puikius lektorius, iš tikrųjų studijas, kurias gali pritaikyti. Prašviesės Kauno kolegijai. Todėl susitikime.